Papasako, kur atvažiavom? Į mišką? Taip, mišką čia. O ką veiksim? Valgyti. Valgyti taisysimės. Taip, aš metu galiukas ugnę. O ką taisysim valgyti? Lygo košę. Sveiki, mielieji. Labai senai matėmės, bet susitinkame čia šiandien miške. Sugalvojom tokią avantiūrą su Austėja. Pažiūrėjau savo seną video ir kažkaip užsimaniau vėl į mišką išvažiuoti ir pasigaminti valgyti. Tai šiandien esame miške, netoli iš tikrųjų namų. Nuvažiavam, kad nereikėtų per daug kažkur toli važiuoti. Sėmėm virtuvėlę savo legendinę. Įsidėjom daiktų. Čia virtuvėlės dėklas. Įsėmėm grikių. Išsivirsim. Austėja valgo jau paprikas ir agurkus. Pasiėmėm kepsniukų šitų. Arbatos. Kavos įsidėjau. Vandenuko įsipylėm, kad turėtumėm išsivirti. Turim visus indus. Vandens turim 3 vienetus, kad ir atsigert būtų ko ar ne. Turim ir pleistriukų, jeigu kažkas susižįstumėm. Žodžiu, ir popieriaus pasiėmėm. Aliejaus irgi įsidėjom į induką. Ir taip pat arbatinukas mūsų, kad arbatos išsikaisti ir kad nesušaltumėm, taip? Dabar. Ačiū. Čia įdėsim. Čia. Va. Va, čia mano arbata. Įsidėk į puodelį. Tas turi išoriai būti. O aliejų įsipylėm į tokį indelį. Tiesiog, kur buvo prieskoniai, iš prieskonius išėmiau ir dėjau aliejaus. Didelė aukštė. Kai didelė būsi, taip? Tada kavą gerti gerai. Gerai, kai būsi didelė, galėsi jau kavą gerti. Aš didelė esu dabar. Ne, jau nesi didelė dar. Kai mama didelė arba tėtis kaip didelis. Aš nedidelė daug. Bet užauksi ir galėsi gerti. Tada įpilk mamytį kavytės. Gerai, biškį reikia būtų tuštas. Būtų tuštas. Nedaug reikia. Truputį. Aš pasakysiu, kada stop. Pilk dar. Ką čia geri arbatą? Taip, arbatą savo šiaip. Pirmą pasidarėm arbatas taip iš bliudelio. Nebevirėm savo arbatinukę. Iš čia panaudojom vandenuką ir dar dapyliau iš gertuvės. Ir dabar arbatos geriam, kad nesušaltumėm. Šiandien yra 5 laipsniai. 6 beveik laipsniai. Tai nėra taip labai šalta, kai saulytė šviečia. Dėl to ir pasirinkom šitą vietą, kad čia tiesiogiai saulė šviestų. Mums stovyklaujant ir nebūtų šalta. Ir debesiukai va nuėjo, nes buvo biškiau užėję debesiukai jau. Labai gera vieta iškilauti. Versim grikių. Geriam su Austėja šiltus gėrimus. Austėja arbatą iš aukštelę geria, o aš kavos. Tai pirmas dublis mums nelabai pavyko su Austėja. Mama netyčia užkliuvo kavą ir arbatą ir išvirto viskas. Va, matot, kur užkrito man visa kava? Ant bato. Dabar tik pastebėjau, pradžiai nepastebėjau, tiesiog išpylėm ant žemės ir viskas, bet dabar žiūriu kava ant bato. Ir sako, ką, nieko tokio? Nieko tokio.
It's delicious. Kepam kepsniukus, įpylėm aliejaus. Aš įpyliau aliejų. Austėja įpylė aliejaus ir įdėjom kepsniukus. Aš pavalgiau vieną kepsniuką. Ir vieną kepsniuką jau atsikando Austėja, tokį mažiuką gabaliuką. Į tualetus nuėjom, turim tokį paduką. Va, sisiukui padaryti. Labai sunku su kombinzoną numauti. Galvojau, kad tiesiog padarysim ant žolytės, po to prisiminiau, kad mašinai turiu šitą tualetuką. Tai labai pasteisino, nes kai atsisėdi, nereikia visą kombinzoną nuimti, nereikia taip? Amalija gulka. Aš mačiau tu suvalgyti. Aš mačiau šitą suvalgyti. Ir paprikų turim, reikia va įsidėti čia. Va, mama įsidės agurką ir paprikos daug įsidės. Ir Austėja gal nori paprikos? Taip. Gerai. Aš valgau paprikus ir agurką. Tada košės jau makalošės įsidėsim. Va, mūsų maistelis. Kepsniukai veganiški. Paprikos, agurkai, grikiai. O ir valgom. Aš valgau kepsniuką. Ir žiūrime gamtą. Taip. Aš valgau kepsniuką. Girdim geniukas kalena, taip medyje. Bet tau patiko pabūti? Genį pamatėm, taip. Bet jau išskrido, matyti, jau nebetukseno. Dabar apsitvarkysiu. Austėja pavalgys. O grikius galėsim palikti paukščiukams, taip? Namuose išsiplausim normaliai, bet dabar biškai apsivalau. Jau ir šitą reikėtų šiaip apsivalyti virtuvėlę mums. Tai ką, pabuvome jau miške, pavalgėme, susitvarkėme viską ir jau važiuojame namo. Reikės pamėgdyti Austėją, pokyčio metas ir sušilsim, labai sušalom. Rankytės sušalo, tiksliau. Ir Austėjai sušalo rankytės ir man. Tai važiuojam namo susišildyti. Tai norėjau padėkoti, kad žiūrėjote po ilgą laiką mane, kad vis dar subscribinat mano YouTube kanalą. Ir susitiksime kitame video. Iki.